Labas, tikriausiai mašina taps mano pokalbių kabinetuku. Iš tikrųjų, šiandien labai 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 prastai jaučiuosi, nes į lovą atsiguliau apie 1:15, tai miegojau realiai vos 2,5 valandos, labai labai skauda akis, galva, fiziškai tiesiog trūksta miego. Žinokit, dar iki dabar skaitau jūsų žinutės labai labai daug, labai labai, Jėzau, labai daug. Ir beveik, stengiuosi atsakyti visiems, bet matot, kad, vėluojate atsakymai ir jau nebespėjau, nes dar ir darbų turiu daug. Noriu ką pasakyti. Didžiulė padėka, iš tikrųjų, profesionalų iš didžiosios raidės. Tai, ką padarė vakar Romualdas Mačiulis, galbūt kažkam atrodo, kad tai yra per stipru, per griežta, galėjo švelniau, čia gal kažkoks tai toks, per stiprus tas buvo, tiesos ieškojimas. Nesvarbu, va, aš jums pasakysiu, nesvarbu metodai, svarbu rezultatas. Taip, nebuvo lengva, aš tikrai nežinojau, kur link mes giliai nueisim. Aš nebuvau pasiruošusi tokiems atviriems atsakymams. Galvau, bus paprasčiau, bus lengviau ir kad manęs neįveiks, bet, žinot, aš jums pasakysiu, aš 4 metus ieškojau šito atsakymo. Ir su daugeliu specialistų aš iš tikrųjų kalbėjau. Ant 2 rankų suskaičiuočiau, nei daug, nei mažai, bet tai yra nemažai. Jeigu žmogus 4 metus ieško ir per 2 specialistus neranda atsakymų ir vairiausiais būdais, ir per valandą žmogus, kuris greitai galbūt, ne žiauriai, bet išsprendžia problemą, tai aš jums pasakysiu labai paprastai, nesvarbu, kiek tai kainuoja pinigų ir nesvarbu, koks tas metodas. Svarbu rezultatas. Ir šiandien aš jums pasakysiu, kad ir kaip man, kaip čia pasakyti, nėra man gal nejauku, sakė Romualdas be gal. Okei, man nejauku, kad jūs žinot mano istoriją, man nejauku, kad jūs matėt mano ašaras ir žinot labai daug asmeniškų dabar dalykų, bet jeigu buvo toks mano pasirinkimas nesustoti, nes Romualdas juk manęs 2 kartus paklausė, gal atsijungiam, sustojam, ne, nes jeigu nenori, gali atsijungti. Aš norėjau tiesos, neįsivaizdavau, kad jis bus tokia skaudi ir tokia stipriai atvira, bet taip turėjo būti, vadinasi, man reikėjo išsivalyti, išeiti. Ir dabar aš matau paukščiukus, aš juos girdžiu, aš kvepiu orą, aš matau žalią spalvą, aš matau dangų, truputį kitom spalvom, man lengviau ir aš drąsesnė. Dabar aš drąsesnė ir stipresnė. Labai labai dėkinga. Labai dėkinga. Romualdui Mačiuliui, jūs įsivaizduokit, jeigu yra gyvenime tokių situacijų, kai jūs tikrai va taip gyvenat tokiam burbule, neiškiam ir vis sukatės ir nerandat atsakymą, kalbat su draugiem ir tos draugės paverkia kartu su jumis, ne? Ir jūs vėl tame, jūs nerandat išeities, nerandat išėjimo iš to labirinto. Tai kaip jūs galvojat, ar tikrai neverta sumokėti bet kokią kainą ir pinigų ir to pačio veiksmo kainą, kad rastum rezultatą ir išeiti į šviesą. Aš manau, kad tikrai verta. Ir jeigu jūs tikrai jaučiatės, aš gavau milžiniškai daug laiškų, aš tiesiog jau 200 laiškų perskaičiau ir kiek balso žinučių, ir kiek istorijų labai panašių, ir kiek moterų verkė su manim kartu, aš tiesiog negalėjau patikėti, kad aš paliečiau ir galėjau savo istoriją padėti kitoms. Aš esu labai dėkinga ir laiminga, kad man pavyko padėti ir kitoms per save. Bet jeigu dar vis trūksta, kažkur kabliai tie traukia žemyn ir, jūs ieško to atsakymų ir neturit ir nežinot, ką daryt, aš jums sakau, vienintelis dalykas, ką reikia padaryti, tai kreiptis į specialistą. Vienintelis dalykas. Ir vakar mačiau irgi komentarus, paskui, kad visokie psichoterapeutai ir psichologai, jie ima 40 € už valandą. Žiūrėkit, jie ima 40 € už valandą. Ką jūs gavot? Kažkurį laiką
Aš tiesiog turiu aplinkui labai daug žmonių, kurie lankosi pas psichologus. Aš turiu labai daug žmonių, kurie jau metus eina reguliariai po 2 kartus, po 3 kartus į savaitę pas psichologą. Mokai valandą po 460 eurų. Ir jie to pačioje problemoje. Aš išsilaisvinau. Ir viskas tam pasakyta.